Pirmą kartą pamačiau vyro pimpalą apart savo tėvą. Pravers tie kandonai, kurios pavaginės Jokūbai. Rėkbelė, kai pradėjau nubėgau, greit motinai pasakiau, vienas labiausiai turumuojančių experiencijų, gal kokie esu turėjęs vaikystėje. Tai nutikt gali kiekvienam, ypač kas jaunas ir dar nežinai savo vietos. Tu atsakau! Atsimenu, vieną kartą labai turėjau baisų nutikimą savo vaikystėje, kur man daug labai traumų paliko tas nutikimas. Vienas labiausiai turumuojančių experiencijų, gal kokie esu turėjęs vaikystėje. Kai mano tėvai išsiskyrė, mes pradžioj, mano visa šeima gyveno vienam dideliam nuosavam name. Ir tada mirė mano senelis, mano motina su tėvu išsiskyrė ir visi iš to didelio namo, visos giminės, visa šeima išvarė į skirtingus butus, į skirtingus rajonus, pasidalino to namo pinigais visi ir mes su motina persikraustėm gyventi, pasiėmėm butą tokiam labai apšnerkštam alkoholikų name. Ir toks baisus namas buvo, toks senas, baisus namas. Aš labai mažiukas bijodavau girtų žmonių, tai aš vis laik bijodavau tų alkoholikų. Ir esmė yra tokias alkoholikas, aš nežinau dėl ko, bet alkoholikai labai mėgsta turėti palaidus agresyvius šunis. Ir tam name ten buvo 5 alkoholikų šeimas ir kiekviena šeima turėjo po palaidą agresyvų šunį, nahu. Tai tiesiog eidavau mažiukas, blėt, iš darželio, ten iš mokyklos, aš turėdavau pastoviai bėgioti nuo tų šunų, blėt, į baną apsiputojusiu. Labai nemalonu buvo atsigyventi tenais. Ir mes turėjom 2 patalpas, mes turėjom savo tą butą tam name ir mes dar turėjom, mums priklausė vieninteliam iš to namo, mes buvom nusipirkę garažą. Tai šalimai iš to namo kieme buvo toksai garažas 2 aukštų, toks kaip vos ne kaip namas, toks garažas. Ir ten buvo 2 aukštai, ten pirmam aukšte toks garažas, ten mūsų rakandai būdavo visokie sukrauti ir dar būdavo tokia kopetėlėse, tokia palėpė, dar viršui didelė palėpė būdavo. Ir aš ten pradžioj žaisdavau, man visai patikdavo tam garaže. Bet toks irgi biški baugokas buvo tas garažas ir aš žaisdavau iki tol, kol nesužinojau, kad mums pasakė mūsų tas kaimynas, kad tam garaže pasirodo buvo pasikoręs, kad kelios šeimos atgal, kas ten gyveno, tenais irgi gyveno alkoholikai, neseniaučiau iš generacijos, tas šeimos vien alhašai. Ir ten gyveno tokia alkoholikų šeima ir vienas toksai senis pasikorė tam garažį. Aš tada žiauriai pradėjau bijoti, kad gali būti, kad ten gali vaidentis tam garažį ir aš pradėjau jau eiti bijoti tą garažą. Ir dar mūsų namas buvo išskirtinis tuom, kad mes turėjom lauko tualetą ir pas mus, nežinau, dėl kokių priežasčių, pas mus ar neveikiantis buvo, bet mes nesinaudodavom vidaus to tualetų. Ten būdavo lauko tualetas, tiesiog skylė, nušiki skylė ir viskas kaip kaime. Ir būdavo, tu turi praeitą garažą ir šonę garažo po kairę, tenais, po kairė to garažo būdavo lauko tūlikas ir aš turėdavau eiti naktį šikti tą tūliką. Ir kam esmėje dar buvo toks dalykas, kad aš buvau mažas ir mano motina buvo labai tikinti ir aš nuo mažumės vis girdėdavau visokias istorijas apie velnius, demonus ir aš ten siaubo filmus žiedavau visokius ir aš žiauriai bijodavau vaiduoklių, demonų, tų visų velnių, apie kuriuos man motina kalbėdavo, dvasių tų visų ir aš pradėjau žiauriai bijoti vaidenimais visokiais, aš pradėjau bijoti žiauriai tamsos, krebždesių visokių namuose pas mus. Žiauriai bijodavau. Ir esmė tame, kad viskas šiaip aplink tą namą, mūsų viskas buvo baisu. Ten kaimynai mūsų, dar kur tas būdavo garažas, ten būdavo tokia tvora ir mes turėjom tokį žiauriai baisų senį kaimyną, kuris turėjo didelį namą ir jis turėjo tokį didelį barzdą. Jis atrodė kaip tas senis iš vienas namuose, toks išprotėjus, tokia barzda didelės, tokiais marškiniais visada kaimiškais vaikščiodavo to švarku. Ir aš dar tas senis būdavo žiauriai keistas, tiesiog visą laiką stovėdavo už tvoros, tiesiog žėdavo į mane, kai būdavau mažas. Tik norėjo mane išpyst 100%. Ir viskas būdavo labai krypti tenais ir aš pradėjau tikėtom dvasiom, tais vaidenimaisis ir sužinau, kad pasikorė tam garaže, žmogus ir pasikorės, kur buvo tas visas lūžio taškas, kai prasidėjo tas visas mano didelis išgastis, tai aš vieną kartą ėjau pro tą garažą naktį pašikti tą mūsų lauką tūliką ir aš girdžiu, kad kažkas krebžda tam garaže, o ten mes priima, tik mes turim su motina prie to garažą. Aš žiūriu, krebžda tam garaže, grinai krenta daiktai ir aš pažiūriu, ten ir langas, ir ta palėpė yra, ir palėpė šviesą užsidega, pistų užsidega šviesą. Bum, užsigesina šviesą, aš galvoju, eik tu nahui, pas mus vaidenas, blėt, viskas tie demonai vaiduokliai, apie kurios motina pasakoja. Aš galvoju, ten vaidenas tas alkoholikas, kuris buvo pasikoręs 20 metų atgal tam garažį. Ir aš belekai pradėjau, ir po to laiko, kai aš pradėjau galvoti, kad tenais vaidenasi, aš pradėjau eiti šikt bijoti tą mūsų lauką tūliką, aš pradėjau eiti šikt, pradėjau bijoti eiti tą tūliką, ypač jeigu naktį, jeigu tamso, žiemą anksti tamsta. Ir tada, kai aš sužinau, kad ten vaidenas, ten ir buvo žiemą ir žiauriai anksti tamsta, ir aš dar tamsos žiauriai bijau, tai aš tiesiog bijodavau, aš norėdavau šikt, aš visą laiką kentėdavau iki maksimumo. Aš net atsimenu vieną kartą esu prišykęs į sąsiuvinį savo, aš esu vieną kartą prišykęs į savo sąsiuvinį ir išmėtęs pro langą, tai tais nereiktų naktį eiti į tą tūliką šikt lauką, nes galvoju, kad ten vaidenas.
Ir jo, aš myš niekada neįdau tą tūliką, čia kur nors kampinus myždau, už tos tvoros, blėt, per tvorą myždau kiaurai, tiesiog pastai išprotėjusi senį, kuris visą laiką žiūrėdavo. Ir jo, ir bijojau gal kokį mėnesį laiko tenais tų vaidenimus ir pastoju, va, išeidau, girdėdau krebždėsius, bildenimus toj palėpiai, ta šviesa susidegdavo, užsigesindavo. Ir aš bijojau motinai žiauriai sakyti, aš nežinau, dėl ko aš tiek bijojau motinai sakyti. Ar man gėda buvo, kad aš ten iššiukiu tas asmenis, kad aš bijau ten eiti tą tūliką dėl to, kad galvoju, kad palėpi kažkas yra, aš nežinau. Kažkaip gėdas jausmą turėjau pasakyti motinai, kad mam tavo sūnus bijo vaiduoklį ir šikis asmenis dėl to. Ir jo, bet galiausiai aš kažkaip, nežinau kas man buvo, bet aš kažkaip atradau drąsos, kad pagalvojau vieną dieną, kad viskas reiks konfrontinti, reikia tiesiog pažiūrėti, kas ten yra toj palėpiai. Kas ten yra, kas yra tas mano baimių visų šaltinis. Kas tenais, blėt, gali vaidenti. Ir aš vieną kartą einu naktį pašykti, kad reiktų sąsvinį šykti savo, einu pašykti naktį ir jo, ir vėl, va, krebžda kažkas toj įbaną, tam įbaną mūsų garaže kažkas krebžda, šviesa pys susidega viršui palėpiai. Eiktų nahu, gerai, sakau, viskas, susikupiu žiauriai. Pys paimu, palinkiu rankeną, įveinu į tą garažą, žiauri baisu nahui, tylu visiškai nahui, ten tamsu tam garaže, ten viskių rūbų primesta, rakandų visokių, bliūdai kažkokie numesti ir taip yra tos tokios kopečios į tą palėpę ir grinai taip matau iš tų kopečių šviesą, taip šviečia, taip eina grinai šviesa, nes pirmas aukštas visiškai tamsus yra absoliučiai, bet tos yra kopečios ir iš viršaus toks šviesos šaltinis eina, tiesiog leidžiasi mane. Ir kadangi yra tas šviesos šaltinis, žiauriai šešėlį gerai visi matos iš viršaus. Ir aš einu artyn, žiūri tą šviesos šaltinį ir pys grinai taip šešėlis praeina, žum, palei tą šviesą, palei tas kopečias, žum, aš greit atsitraukiu nuo kopečių, eik tu nahu, vaiduoklis įbanas, ten yra tolko alkoholika, vaiduoklis yra viršai. Ir žiauriai atsimenu, man širdis pradėjo kalatotis, tas kvepavimas mano sutankėjo, toks galvoju, eik tu nahu, pirmą kartą gyvenime vaiduoklį pamatysiu. Taip pyst, einu vėl artim prie kopečių, bum, žum, vėl šešėlis kažkokia figūra, taip nukrenta tas šešėlis palei kopečius, pranyksta. Ir aš einu artin, pyst, dėdu vieną ranką ant kopečios, bum, kitą ranką, pabiškai, lipu į viršų. Nespėju pilnai iki viršaus užlipti, taip pyst, žiūri, dvi kojas, nahu, taip aš jau lipu, čia ir tas viršus, tos grindis, ir taip pyst, bum, vienas batas man, va taip grindai palėks, va čia jau grindis ir bum, vienas batas, bum, kits batas ir tas dulkės, taip nuėjo palei tos batus. Eik tu nahui, vaiduoklis. Pyst, laikaus ant tų kopečių, vos nekrentu nuo tų kopečių. Palėto keliu galų į viršų, tai palei tos batus, taip kyla, žiūri, bum, batus. Keliu akis toliau, bum, kelnes, paloskės, adidas, eina tos paloskės, galvoju, eik tu nahui, marozas, vaiduoklis. Keliu akis, bum, rankas, nahui, panagės juodas. Konservų dėžutė vienai rankai, kitoje šakutė, nahui. Bum, keliu tolyn, kažkoks senis, nahui, žiūri. Man, nesenis, kad ten gal jaunas vyras buvo, gal kių už mane vyresnis, gal kių 2-8 metų vyrs, tik žiūri, man pilna burna tūnas, blėt, žiūri, man, o, ką tu, eik tu nahu, vaiduoklis, reikt, blėt, kai pradėjau, nubėgau, greit motinai pasakiau, sakau, mama, eik tu nahu, pažadinu motiną, kas ir, sakau, vaiduoklis, eik tu nahu, pas mus palėpi vaiduoklis ir mano motina tiesiog atsidūsa tokia, ką tu saka, čia nusišneki, ten ne vaiduoklis, ten Remigijus. Ir eik tu nahu, pasirodo, man motina pradėjo viską aiškinti, pasirodo, kas ten buvo, pasirodo, ir aš toks, mano motina sako, ten ne vaiduoklis, sako, ten Remigijus, ir aš toks, eik tu nahu, mano motina žino vaiduoklio vardą, blėt, kaip ir aš žiūrėjau filmukus, kai būdavo vaiduoklis Kaspars, pasirodo pas mus palėpi ir vaiduoklis Remigijus, nahu, ir aš sakau, eik tu nahu, čia tasai vaiduoklis, kur to alkoholika, kur prieš 20 metų mirė, sako, ne, nu ką tu čia prisigalvoji nesąmonį, ir man pradėjo pasakoti, kas ten yra tas Remigijus, ir pasirodo, mano motina seniau jinai dirbdavo su tokiais žmonėm, kurie turi problemų, kurie yra socialūs, kurie turi problemų su alkoholiu, dar dabar to musiema, jinai siema reabilitacijom visokiom. Ir jinai pasirodo su ten yra Remigijus, ten yra asocialus vyrukas, buvo tuo momentu, jisai vaikščiodavo į benamį prieglaudas, jis neturėjo tuo metu pastovios gyvenamos vietos, su pinigais turėjo problemą su alkoholiu. Ir mano motina su juo susipažino, kai mano motina su juo buvo susipažinus anoniminės alkoholikas. Jis vaikščiodavo į anoniminį alkoholikų susitikimus, tenais jiem paskatas visokias sakydavo, tai toliau padėdavo tiem alkoholikam, nes pati yra irgi buvus alkoholikė. Ir jinai ten susipažino su vaiduokliu Remigijum. Ir pasirodė, kadangi jis neturėjo kur gyventi, jinai tiesiog leido jam gyventi mūsų to įbanai palėpį. Ir eik tu nahu, man tada, aš nežinau, vienu metu ir palengvėjimas buvo, kad
čia Remigijus yra, blėt, o ne kažkoks vaiduoklis. Bet vienu metu, bet to pačiu ir pikta, nes eiktų, na, aš dabar mėnesį laiko šikdau į sąsvinius, blėt, savo ir pro langą išmetinėdau. Tik dėl to, kad gauka ten vaidenas ir bijau eiti tą lauką tūliką, blėt, kuris yra prie garažo. Viskas per tą Ibaną Remigijų, šikų į popierius per Ibaną Remigijų, blėt, normaliai pašik negalėjau, na. Ir viskas dėl to Ibaną Remigijus, vaiduoklė Remigijus. Ir jo, reiktų, na, bet šiaip visai kieta buvo, nes aš po to tiesiog galėdavau sakyti kieme visiems draugam, ten tipo, ten mano motina su Remigijum, mano motina Remigijų vaiduoklį pažįsta tenais, pas man kieme vaiduoklis gyvena tenais, vaiduoklis Remigijus šprots valgo, o tenais pamaitinau vaiduoklį Remigijų, blėt, batonų ir šprotais vakar. Tai motina aš podcast'ą rašinėju, vėliau to pasuksiu. Čia tu man siuntinį idėją ir kas čia? Ką tokį? Siuntinį, ne tu čia gavau, kažkas atsiuntė. Kokį siuntinį? Ne, aš dar neįdėjau, ne. Nu, nesvarbu, reiškia, žinau, tada kažkas kitas. Gerai. Aha, davai. Motina kaip tik skambina. Sakė, vaiduoklis Remigijus yra atvažiavęs į svečius aplankyti. Ne, bet jo, ir iš tos pusės buvo pikta, jo, kad negalėjau pašyk normaliai per vaiduoklį Remigijų, bet iš kitos pusės visai kieta, nes aš vis dar negalėjau paleisti tos minties, kad ten yra, susitaikyti su mintim, kad ten yra normalus žmogus, o ne vaiduoklis, ir aš tiesiog visiems sakydavau savo draugam ten. Nes po to tas Remigijus jau vienu metu ir buvo ir pas mus pradėjęs gyventi, tenais kokį mėnesį laiką pagyveno, tai aš sakai, eidavau į kiemą savo draugam ten klasiokams, sakydavau ten, pas mane namuose vaiduoklis gyvena, primeskit, na, tenais, ar yra pas jūs namuose vaiduoklis gyventi, nes pas mane tai gyvena vaiduoklis dabar, pas mane namuose vaiduoklis Remigijus gyvena. Vasarą buvau maudyti su vaiduokliu Remigijum. Vaiduoklis Remigijus mane į pliažą nusivedė, aš mačiau pimpalą vaiduoklio Remigijus, visiems galėdavau girtis. Ir jau čia tikrai istorija, atsimenu, aš pirmą kartą pamačiau vyro pimpalą apart savo tėvą, tik vaiduoklis Remigijus mane buvo nusivedęs į pliažą pasimaudyti ir jis kažkodėl maudydavas be triusių, kuris tiesiog pasaugo rūbų, sako, kuris nusirengė visas triusiuks, nusimovė su pimpalu nogai, mane atsisuko, sako, aš varu maudytis, tik žiūrėk, kad rūbų nepaimtų nieks. Ir išvarė maudytis. Literaliai maudytis, nes jisai, kadangi matyt buvo socialus žmogus, gal jis negalėdavo tokių pomėgių turėti kaip mes, kad tiesiog varyti pliažą, paplaukit, tai jis literaliai varydavo maudytis tenais. Jisai lyzdavo nuogas į vandenį su nuogu pimpalu, pasimdavo šampūną, pasimasgodavo birką, nahui, pažastis ir išlipdavo tiesiog iš to vandens ir palikdavo tokią muiliną pūtą, nahui. Ektoplazma. Vaiduokliai palieka ektoplazmą, vaiduoklis Remigijus palikdavo šampūną žymis vandenį. Ir jo. Tai tokia istorija apie vaiduoklį Remigijų, šiaip įdomu, kaip jam dabar laikos, net norėčiau iš tikrųjų, kaip jis dabar laikos, ar jis yra susitvarkęs, ar jau geriau žmogus gyvena, ar jis toliau kažkur vaidenas pas kažką palėpį, gal dabar kažkur kitur yra jaunas vaikas, kuris bijo eiti pašykt į lauko talėtą, nes pas į garažą vaidenas vaiduoklis Remigijus su šprotais ir šakutė. PS5 turiu nusipirkęs, buvo šventės, buvo kalėdos, sakau, savo pasidovanosiu kalėdinę dovaną. Ir aš šiaip mažas būdavau, atsimenu, žiauriai svajodavau apie konsolę, apie žaidimų kompiuterį. Apie tokį žaidimų kompiuterį, kur galėčiau žaisti Need for Speed Most Wanted, Need for Speed Underground 2. Kur galėčiau žaisti Crash Bandicoot, kur galėčiau vežliukus ninja žaisti. Aš atsimenu, kai būdavau mažas, aš sakydavau ne vežliukai ninjas, o sakydavau vindziukai vindzės. Niekam negalėdavau užtart, nahui. Visą laiką visi iš manęs dėl to pizdavodavas, absoliučiai visada, nahui. Vindziukai ten ateidavas, nu, Emilio, ką einam pažaisti, o vindziukų vindzių, nahui. Eina, nahui, žvengia visiems juokinga. Bet dabar jau galiu užtarti, kas dabar juokas, nahui. Ką, vežliukai ninjas. Vežliukai ninjas. Tai jo, žiauriai atsimenu mažas, norėjau belekaip. Kai buvau mažas, belekaip norėjau, kokią aš svajojau gauti konsolę. Žiauriai norėjau PlayStation 2. Atsimenu, atsirado PlayStation 2, mano vienas draugas, nes kiekvienas jaučiu vaikystį turėdavo tokį draugą, kuris būdavo turtingiausias iš tavo viso kiemo, kuriam tėvai buvo žiauriai turtingi ir jis visą tai gaudavo visas naujausias technologijas. Jisai, aš nežinau, nahui, aš turėjau tokį draugelį, jisai, man buvo 12, ne, man net nemažiau negu 12, man buvo kokie 10 metų, jisai jau žaisdavo Red Dead Redemption 2, nahui. Man buvo 10 metų, jis jau žaisdavo Call of Duty Warzone 2, blėt. Jis tenai, aš nežinau, nahui, man buvo 11 metų, jis jau VR turėjo rinkinį, blėt. Jisai, aš nežinau, jis atrodo gaudavo visas ten iš šiaurės kokios Korėjos slaptos laboratorijos, jis gaudavo visas naujausias technologijas. Ir aš žiauriai pavydėdavau jam ir atsimenu išėjo PlayStation 2 ir jis gavo PlayStation 2 ir vis varydavo pasižaisti. Ir nieks nebėdavo pas mane žaisti, nes vienu metu aš buvau tas žmogus, pas kurį eina visi žaisti kompiuterinių žaidimų, nes aš turėjau Sega. Aš turėjau Sega Genesis ir mes ten žaisdavom Street Fighterius visokius, tenais vindziukus vindzės.
Su varlėm tokiam šaudai, varlė su ginklu šaudo, net neatsimindavo, kaip vadinasi. Varlė žaidė. Ten būdavo du žaidimai, būdavo Vežliukai nindzės ir būdavo Tauds, tipo rūpužės, super rūpužės. Ten kažkoks hujevesnis Vežliukai nindzės. Ten kaip Vežliukai nindzės, tai kad ten rūpužės, yra mutavusios. Daug šlekštesnis šiaip personažas yra mutavus rūpužė negu Vežliukas nindzė. Tai ten, bet šiaip žaidimas visai geras buvo. Tai jo, tai žaiddavom tas rūpužės Vežliukus nindzės ir tada pys man draugelis vienas gauna PlayStation 2, gauna PlayStation 2 ir ten žaidimai nesveiki, blė, tenais Undergroundas 2, Most Wanted, Need for Speed Most Wanted, ten Cargo, Make Me, Lose My Mind, tokia muzika, čia būdavo kosmosas, kad tu kur per pleisteką, tu žaidi žaidimą ir tau groja juodaodžiai, tau dainuoja juodaodžiai, čia būdavo, nežinau, blėt, aš atsimenu, aš dar iki to laiko net nebuvau girdėjęs, kaip juodaodis dainuoja, aš nežinau, kas reps yra, blėt, aš klausydavau tų ten dainų per tą PlayStation 2 pas jį ten, kur Cargo, Make Me, Lose My Mind, Popping, hey, aš gaudavau, eik tu, kaip gali būti pas baltodį žmogų toksai balsas, blėt, ir jo, pasirodė ten juodaodžiai tiesiog dainuodavo visą laiką, tada sužinau, kas repas yra, aš per PlayStation 2 iš tikrųjų daug atradimų atradau ir jis ten jo, nesveikų žaidimų turėjo. Most Wantedas įsijungi, ten važinėjai su mašinom, tininguojas grafika, nesveika. Tuo momentu aš nebis proto, man tenais buvo kaip realybė. Aš galvoju, kad tenais yra realus gyvenimas. Man tuo momentu atrodė, kad per PlayStation 2 geresnė grafika yra negu realybė. Ir iš tikrųjų man vienam draugeliui taip ir realiai taip turėjo būti, jaučiu. Nes aš turiu vieną draugelį, jis žiauriai turėjo prastą regą, jisai labai prastai matydavo viską. Ir jis iš tikrųjų galvoja, kad per PlayStation 2 yra geresnė grafika negu realybė. Nes jam jau ir taip realybė nebūdavo labai gera grafika. Ir jisai žaisdavo tą PlayStation, jis ten labai arti prie to teliko prisiglausdavo ir jis būdavo realiai vos neaklas. Bet jis žiūrėdavo tą PlayStation ir jis sakydavo, kad jis geriau mato vaizdą per PlayStation negu kad realybė. Jo, ir ten pizda, ten lenktyniaujus to mašinom, tenais nitro, ten groja juodaodžiai, tau ten Cargo, Make Me Lose My Mind, Poffine, Cargo, Make Me Lose My Doom. Ir anglų kalbą pradėjau per ten, žodžiu, visi pas tą draugelį varydavo loš su PlayStation ir aš likau vienas namuose dabar be draugų su įbanu sėga, blėt, su flash žaidimukais. Aš prašiau savo tėvą žiauriai, kad man nupirktų PlayStationą. Maldavau, atsimenu savo tėvą, maldau motinos, kad man nupirktų PlayStation, aš norėjau prisivyti technologijom tą savo draugelį ir aš irgi norėjau turėti PlayStation, irgi norėjau klausytis juodaodžių, važinėdamas, žiauriai viršydamas greitį gatvėse, klausydamas juodaodžių muzikos, prie nesveikos grafikos, aš norėjau patirti visus tos dalykus. Ir galiausiai aš maldau tėvą savo, kad jis man nupirktų ir jis galiausiai man nupirko. Jis man nupirko, ko aš prašiau, jis man nupirko, bet nupirko PlayStation 1. Ir sako, čia yra tas pats, tik tais, kad baltas. Sako, va tavo draugas turi juodą, tu norėjai juodą, aš tu paėmiau baltą. Nors ten tiesiog visiškai vieną generaciją senesnį kompiuterį man nupirko. Jis nupirko man PlayStation 1 vietoj PlayStation 2. Čia kosmosas yra. Ir aš įsijungiu tą PlayStation 1, ten daug hujaviau buvo negu tas PlayStation 2. Nebuvo tokių gerų žaidimų, nebuvo tokių gerų muzikų, ten buvo Need for Speedas, bet ten buvo kažkoks senas hujovas. Tai tas biški mane nuliūdino, bet va dabar, kai suaugau, jau galiu sau leisti nusipirkti tokius dalykus ir va dabar buvo šventės ir sakau, reikia viskas, reikia įgyvendinti tai, reikia pasimti tą, ko aš negalėjau gauti, kai buvau mažas. Tai man būtent mažu, mano svajonė buvo gauti naujausią PlayStation ir aš negavau to, ko norėjau. Ir dabar aš užaugau ir aš tiesiog nuvariau į parduotuvę ir pasiėmiau patį naujausią PlayStation. Aš net nežinau, kai aš variu pirkti PlayStation, aš net nežinau, kiek yra PlayStation, ar ten 6, 7, 8, kiek ten yra. Aš tiesiog nuėjau į parduotuvę, atėjau pas konsultantą, sakau, duokit man naujausią PlayStation, duokit man patį naujausią PlayStation, kurį turit. Ir pasirodo, PlayStation 5 yra pats naujausias ir aš gavau, pasiėmiau PlayStation 5 ir dabar aš jau jį turiu porą savaičių. Ir per tas porą savaičių aš jį žaidžiau gal kokius 2 kartus, buvau prisėdęs prie pažaisti, gal 3 kartus. 2 valandas pradžių. Ir pagalvojus, nes aš tiesiog neturiu laiko, man tiesiog reikia dirbti, darbas, stand-upai, rašyti, filmuoti, podcastus, montuoti. Ir tiesiog labai sunku sau leisti daug laiko tiek investuoti, kiek tada, kai mes maži būdavom, kiek galėdavom investuoti laiko ir tas labai gaila yra, dėl to norėčiau galėti kažkaip daugiau sau galėti leisti. Nes net prasideda anxiety, pavyzdžiui, aš prisėdu prie to PlayStation, žiauriai smagu, jo grafika nesveika, ieškau Need for Speed Most Wanted, iš kur atsisiųs, kad pažaiščiau, kaip tada tas man draugelis žaisdavo prie PlayStation 5, bet pasirodė jau senas žaidimas yra, tai nusipirkau Red Dead Redemption 2, žiauriai nesveikas žaidimas. Bet aš jį pradėjau žaisti, pavyzdžiui, kokias 2-3 valandas ir pradėjau kažkaip graužti save, kad eik tu, ką aš darau, blėt, man
dahoje darbų yra, viskas dega. Ir dabar aš sėdžiu, naudoju tą laiką, per kurį galėčiau dirbti tiesiog švaistydamas ant žaidimų. Bet šiaip, manau, kad vis tiek žaisiu toliau, nes man rodos, kad vis tiek tas žaidimas, nes aš pradėjau žaisti, aš po to piški pradėjau save graužti, bet šiaip kol žaidžiau, tai šiaip iš tikrųjų hands atsipaldavimas yra. Ypač jeigu dabar pradėti naujus metus, nori mažiau gerti alkoholio, nori tarkim, mažiau vartoti ant kokių narkotikų, dar kažko, nori mažiau tokių hujovo priklausomybių, tai geriau tiesiog pasimti PlayStation kokį nors arba kompą gerą susidėti ir tiesiog pažaisti žaidimus vietoj to gerimo ir taip irgi galima labai gerai atsipalduoti, irgi gauti dopaminą, bet gal ne tokius milžiniškus kiekius, gal sveikesnius biški. Įdomu ateityje kokie žaidimai bus. Nes dabar jau tada aš atsimenu Pleistą, kai per Pleistą antrą, ten tas būdavo Need for Speed, Most Wanted. Būdavo nesveika grafika, atrodė žiauri, kosmosas. Dabar Pleistą 5 pasiėmiau, Red Dead Redemption. Da žiauresnė grafika, apšė kosmosas, nesveika grafika, atrodo realybė šia suna. Kur tu sifiliu gali sirgti per tą žaidimą, ant tiek žaidimai patobulėja, kad tu per žaidimą gali sirgti ligom, nahui. Ar aš būčiau pagalvojęs, kai man buvo 12 metų, kai aš žaidžiau, kai klausiausi tų juododžių muzikos, kad aš kažkada galėsiu per žaidimą sirgti sifiliu, kad tu žaidži, kad tu lenktyniauji su mašina, kad tu žaidži Need for Speed Most Wanted ir tu tiesiog, kadangi tu esi per ilgai mašinų ir tu pamiršai nueiti tolėtą, tu prišyši iki triusikus, nahui. Dabar tokie žaidimai yra. Dabar yra ant tiek realistiški žaidimai, eina nahui. Dabar tu žaidži žaidimą, tu gali būti paskutinį misijai ir mirti nuo spuogo infekcijos, nahui, nes pasirodo yra dabar viduramžiai ir tu gali mirti nuo belio kokią dalyką ir jo ir žaidimai vis tampa vis labiau realistiški. Vien, kad tas RuneScape'as, būdavo gan realistiškas žaidimas iš tos pusės, kad tenais, yra maistas, tu gali valgyti, tu gali miegot, tu ten gali medį kirsti, eit darbus dirbti, eit sodininkauti ir aš darydavau tas dalykus. Aš sėdėdavau namuose apsišykis, visas apsiblausis, 3 dienas nesimaudęs, aplypis visas čipsais, man motina liepdavo eiti sniegą, kais, aš tingiai tą sniegą, kais, aš užsiėmęs ir tada aš einu įsivaizduojamą akmenį kapot su pikakse, blėt, su kirstuku 10 valandų, blėt, per dieną. Ir toks dalykas, kad per žaidimą, pavyzdžiui, tą dalyką, kurį šiaip būtų nuobodu daryti realybėj, per žaidimą daug smagiau yra daryti. Pavyzdžiui, pizda, eiktų, aš žaisdavau RuneScape'ą, aš kapodavau akmenį, tiesiog be tikslo kapodavau akmenį. Vergai tokius dalykus darydavo, Vergai būdavo su grandinėm vedami, blėt, į kasyklas visokias, į mainus ir jie būdavo per prievartą verčiami kapoti akmenis 10 valandų per dieną, blėt. Ir po to mirdavo irgi ten nusifilio kokį nors ar dar nuo kažko nudžiovas. O dabar, blėt, ir dabar žmonės visi tokie galvo, eiktų, ant kiek blogai tada buvo, taip, eiktų, ant kiek žiaur buvo pizdatais laikais, tie vergai vis ten tą Sibirą išveždavo, mačiutė mūsų senelį, mano mačiutė į Sibirą išvežė, reikėjo tenais akmens skaldyklose, anglis kapoti tenais su kirstukais po 12 valandų per dieną, eiktų, aš tą patį dariau, blėt, bet savo noriu per RuneScape'ą, Vienintelis skirtumas buvo tas tik, kad mano mačiutė buvo Sibirė per šaltį, aš sėdėjau namuose čipsais aplypis. Ant tų žaidimų jie vis daugiau realistiški pasidaro. Ant to Red Dead Redemption tu tenais gali sirgti ligom. Ten susirgi sifiliu, ten džiova visokie, tau pastovi troškulys kamuo, reikia gerti, reikia valgyti, pastovi turi pavalgyti, turi permiegoti, turi apsiskūstų barzdą želę. Ir man įdomu jo, kokia ateitis, tai kiek gali tempti tą realizmą. Ir ar nebus, kad jeigu tie žaidimai vis labiau ir labiau darysis realistiški, kad po to biškai užpis žaisti ir tau žiauriai prailgės ta žaidimo laikas, nes pavyzdžiui, tarkim, yra žaidimas, ne? Ten bank robbery, visiškai naujausia technologija. Ir žodžiu, ir pirmą misiją tenais, tu turi planuoji ten tą apiplėšimą tenais, braižai brėžinis tenais, nusifotkini banką, nusifilmuoji banką, nusifotkini, jau nori varyti plėšti banką, bet čia ir visiškas realizmas, Tu nori plėšti banką ir tau skambuci telefoną, Pick up the phone, side quest. Pykst atsilipi telefoną ir tavo pana tau pisa protą, kad tu namų nesutvarkiai. Ir dabar tau atsiranda dar antrą papildomą misiją, tu turi varyti pas save namus, tvarkyti visą chatą, blėt, tada tu vėl sutvarkai chatą, grįžiniai vėl, vari vėl link to banko, bum, side questas, dantį pradės skaudėti, belia kaip skauda dantį, eik tu, nesveikai skauda dantį, kanalų infekcija pasirodo tau dabar yra, tu negali plėšti banką, tu negali susifokusuoti, nes tau kanalo infekcija yra. Ir turėsi varyti pas dantistą, sėdėti eilėj savaitę laiko ir viskas vyks per žaidimą, tu negalėsi išjungti. Jeigu sėdė eilėj savaitę laiko, jeigu laukia eilėj savaitę laiko, kol dantį sutvarkys, tai ir per žaidimą ir turės laukti savaitę laiko, kol sutvarkys dantį. Ir dar prie to pačio džiovą gali susirgti belaukdamas. Ir dar tau eina alkis ir troškulys ir turi gerti visą laiką ir valgyti. Kaip žinot, prašau jūsų, kad jūs siūstumėt visokias įdomias arba tai baises, krupes, graudžias, juokingas. Siūstumėt savo tiesiog nutikusios įdomius nutikimus, istorijas, kažkokias, kurias turit man į elektroninį paštą, kurį paliksiu čionais. Emilis Jokūbas CMD
@inbox.lt, tai laukiu visada iš jūsų tų istorijų ir dabar laikas, kai aš keletą iš jų perskaitysiu, nes jau keletą atsiuntėt man. Tai jo, gavau istorijų iš jūsų, gavau istorijų visai įdomių. Tai yra, pirma istorija yra iš Deivido. Sveiki, noriu papasakoti savo istoriją. Viskas buvo, kai man buvo 19 metų. Jaunas, dar būdamas pacanas, sugalvojau atskristi pas sesę į Angliją. Ji draugavo su tokiu bachūru, kuris gerdavo kiekvieną dieną ir rūkydavo žolę. Žinoma, draugijos turėjo daug draugų. Jis man pasiūlė lengvai užsidirbti 100 svarų į dieną. Pagalvojau, lengvi pinigai. Žinoma, sutikau, tik pasakė, reiks biškį prie medienos padirbti. Kitą dieną surinko gal 5 žmonės ir su multivenu važiavome į vietą gal 3 valandas. Jo, čia kažkas negerai, čia yra skečiai. Jeigu tau pasiūlo bachūras, kuris yra girdas ir apsirūkė žolė su išdžiūvusią burną ir raudonom akim, toksai, kad tu nori pinigų įsidirbti 100 svarų į dieną, reikės prie medienos varyti dirbti. Ir tu važiuoji 3 valandas iki medienos. 3 valandas dirbti prie medienos, nieks nevažiuoja, aš jums galiu tiek pasakyti. Atvažiavome po 3 valandų čia viskas. Atvažiavome į didelį angarą ir pradėjome laukti. Žinoma, per daug neklausinėjau, nes draugė neįtin draugiška buvo. Atvažiavo didžiulė fūra su daug lentų. Ok. Pagalvojau, kad tiesiog teks iškrauti. Pradėjome krauti. Iškrovę turėjome dar darbo, nes pasirodė, kad lentose buvo paslėpta kontrabanda. Žinoma, cigarai. Įsukti mėlyno pakelį. Ai, tai čia ne cigarai, aš jau gau, kad normalus kubietiški cigarai, ne mėlyns. Atvažiavo mėlyno cigarų kontrabanda. Dirbam greitai ir skubėjom. Vienas sakė, kažkur už cigaretės gauto apie 200 štukų. Tais laikais prieš 10 metų buvo milžiniški pinigai. Kai sutemo, nuėjo mėgoti, bet nebuvo kur. Aš įsipatoginau ant priekinių sėdynių ir ištiesiau kojas. Pavargęs greit užsnaudžiau ir staiga išgirdau stiklų dužimo garsą. Ant manęs pažiro stiklai ir pamačiau kaukėtos vyrus su laužtuvais. Mane išvilko nuo sėdynių ir įrėmė pistoletai smilkinį. Labai stipriai, baisiai drebėjau, kaip lapas prieš vėją. Surinko telefonus, maniau viskas, nušaus, pizdiets. Nuvilko prie išardytų cigarečių, sako, klaupkis, pizda. Galvoju, už mažiau žmonės nušauna. Bet čia už daug būtų nušovę, jo čia 200 štukų. Man įdomu, ar šito momento supranta dar, kad čia ne prie medienos reikės dirbti ar ne. Atvilko didelius gariūnų maišus, tokius spalvotus, ir liepė krauti cigaretės. Krovėm cigaretės dviesi su tokiu pacanu, nes buvom jauniausi. Kiti buvo surišti ir hamutais surakintom rankom. Skubėdamas perlenkiau cigarečių poką ir pajutau smūgį iš kojos į pilvą. Pasidarė tamsus, bet kroviau toliau. Baigiam. Surišo rankas ir vienas sako, jeigu pakelsi galvą, nušausiu. Gulėjom gal apie 15 minučių, kol stojo visiška tyla. Tuo metu, kas dėjosi mano galvoje, tai buvo apmąstymai, kad uždegs angarą ir kitokie dalykai. Ok, tai už žmogus suprato, kad čia ne prie medienos reikės dirbti. Kas visą tai mane atvedė iki tokios situacijos? Vienas išsilaisvino ir kitus atrišo. Kaukėto vyrų buvo nei kvapo. Paėmė viską. Apsidžiaugiau, kad aš gyvas. Ryte išvažiavom. Pinigus padavė gal po savaitės ir tai buvo 50 svarų. Dar sugebėjo apgauti. Eik tu. Nu nahui, va čia tai yra pizda, blėt. Tu kur, tau pas tave pypis, tau pasako, kad tu varysi dirbti prie medienos ir gausi 100 svarų. Tu nuvarai, pasirodo, ten yra kontrabanda cigarečių. Vienas dalykas, čia jau nesveikiausias red flagas, nahui. Kad tave pypiso, kad tau pasakė, kad tu 100 svarų dirbsi prie medienos, bet tau reikia dėti kontrabandą 200 eurų vertės krauti. Ir tada dar atvaro kiti nusikaltėliai ir jie apiplėšė tą fūrą, įrėmė tau šautuvą į smilkinį, nahui, paguldant žemės, tu prisidedi kelnes iš baimės, tu pys iškojasi pilvą, tu atsikeli, kitą dieną nuvarai pas tabyčią, kuris siūlė 100 svarų ir jis tu tada pyrisą, nahui. Įdomu, jis papasakoja tam bičiui, kuris jam sakė, kad duos 100 svarų, kas jam buvo ar ne. Nes man atrodo, blėt, kad ir koks tu esi degradas, ten nusikaltelis, apsirūkęs ar girtas, bet, blėt, tu vis tiek kažkiek sąžinės tai reik turėti, eik tu nahui. Aš tam bičiui, jeigu aš būčiau tasai bičias, kuris siūlė tas 100 svarų, kad duos ir tam žmogui, kurie aš įsiunčiau, būtų tokie dalykai, atsitikė, eik, aš būčiau bent jau 100 pam davęs. Ne, aš būčiau davęs 100 ir dar vakarienės nusivėjęs pavalgyti. Sūžių kokį nors. Pinigus padavė gal po savaitės ir tai 5 svarų dar sugebėjo apgauti. Ta istorija pakeitė mane. Į Angliją kojas nekėliau ir pasirinkau kitą aplinką. Įstojau į universitetą. Ir rimta puška pakeitė mane iš esmės.
PS. Dar sesė būna toj pačio aplinkoje, bendraujam labai retai. Iš to įvykio pasijuokė, nors jos dėka ten atsidūriau. Tad tokia istorija. Sėkmės. Wow, ačiū, Davidai, blemba. Tikrai intense istorija. Jeigu jinai yra išties, taip nutiko, tai labai didelė užuojauta. Ir tikrai esu pats įsivėlęs į panašius dalykus, kaip žinot, su ta visa Vokietija ir taip toliau. Tai tikrai žinau, ką tu turėjai jausti, nes manęs gal nepuolė kokėti vyrai, bet puolė kokėti policininkai. Tas visas sulaikymas, tie antrankiai, ta įtampa, tikrai jo gali sukelti didelį stresą, gali gauti didelių traumų. Bet kaip ir man, taip ir tau, matau, tas atsiliepia teigiamai, kaip ir aš susitvarkiau, taip ir tu įstojo į universitetą ir taip toliau. Tai čia dar tik vienas pavyzdys man ir šito bičio istorija, kad tikrai tokie įvykiai kartais, kad ir kokia bloga ta istorija, kad ir kaip liūdnai skambėtų, bet va, tokie įvykiai kartais išeina į naudą ilgesniam laikui, nes tiesiog tu susitvarkai, pamatai, supranti, kad geriau tokius dalykus nesivelti, nereikia ieškoti greito uždarbio, greitas uždarbis niekada nieko gero nežada, ypač jeigu tą greitą uždarbį siūlo apsirūkęs bičas, alkoholikas ir jis tau aiškina, kad tu reikės važiuoti 3 valandas prie medienos. Žinokit, 3 valandas prie medienos už 100 svarų tikrai, bet ir šiaip nėra geras dylas, krauti medieną už 100 svarų, tu galėjai tiesiog McDonald'e padirbti, bet aišku, aš suprantu, tu norėjai pinigų, gal norėjai pasiūs kietas, gal norėjai būti prie tos hebros. Labiausiai, kas man pikta šito istorijai, tai tas bičas, kuris po tokių įvykių tau, po tokios kančios jis tau dar sugebėjo visos sumos neduot. Eik tu nahui, blėt. Pusė sumos, 5 svarų, blėt. Bet irgi gali žiūrėti iš tos pusės, kad gerai, jis tu davė 5 svarų, o kas būtų, jeigu būtų davė 100 svarų? Gali būt, kad jeigu jis tu būtų 100 svarų davęs, o ne 5, tu būtum toks pagalvos, okei, savo žodį tiesėjo, jis padarė viską, kaip buvo, gerą varkę, eik tu nahui, gau iš kojasi pilvą, gau šautuvai, buvo šautuvas į galvą remtas. Vieną dieną 100 svarų ir realiai techniškai iš dalies buvo prie medienos, jo, nes nebuvo lentos, tai gal tu tiesiog būtum toliau daręs tas jo varkės ir kitą kartą būtum varęs į kitą varkę prie metalo už 200 svarų, kur tave būtų atpysi subinė, prikišę kokaino ir būtų reikėjo varyti per Meksikos sieną kažkas tokia, tai gal būtų da blogiau, žinok. Tikrai didžiuojas tavim, kad išėjai iš viso šito, kad pasteisėjai ir linkėčiau kitiem, kas irgi esate įsisukę į tokius dalykus, kad susiprastumėt ir išeitumėt, kol dar nevėlu, kol dar negavot iš kojos į pilvą ir nereikėjo surištom rankom cigarečių blokų kraut per prievartą. Nes tai nutikt gali kiekvienam, ypač kai esi jaunas ir dar nežinai savo vietos. Kita istorija. Iš merginos, kuri prašo, kad neminėčiau jos vardo geriau, nori likti anonime. Labas, Emilį, jei skaitai mano istoriją, prašau neviešink mano vardą. Esu mergina, šiuo metu jau suaugusi, bet kai tai atsitiko, man buvo 12 metų. Kiekvieną vasarą čia vėl bus apie Angliją, nes pirmam podcast'e apie Angliją šnekėjom, čia galimai visas istorijas bus apie Angliją, tai turėkite omeny. Gerai, esu mergina, šiuo metu jau suaugusi, bet kai tai atsitiko, man buvo 12 metų. Kiekvieną vasarą važiuodavau pas tėtį į Angliją, į Manchesterį. Būdama tokių metų niekad nesusimaščiau, kuo mano tėtis užsiima. Tačiau žinojau, jog jis dirba visą naktį prie kompiuterio bei kažkokio aparato. Įmėsiu aparatą fotkiai rasiu, bet manau jau numanai. Tas aparatas gamina korteles. Tai čia banko korteles, aš jau daugmaž suprantu jo, apie ką šneka. Kartais ir aš su lygintuvu pabraukydavau jas, nes reikėdavo su tokia folija, kuri yra su skaičiais ant tos kortelės, su lygintuvu išgraviruoti skaičius. Naktį pabudus nuo košmaro jo lovoje niekada nerasdavau, nes jis išvien dirbo. Gal numigdavo kelias valandas ant sofos, ant kurios dirbo. Kai eidavom į parduotuvę, kartais reikėdavo palikti visas prekes, kurias būdavėm pasiėmę pirkti, nes per braukus kelias korteles rodydavo decline. Sakydavo tėtis, neina šitą kortą, o aš tokia lyg įsijautusi visada irgi laukdavau, ar paeis tą kortą ar ne. Wow. Tokie, tai tėvas susiema kortelių, banko kortelių padirbinėjimu, asmens tapatybės vagystėmis ir taip toliau. Vieną gražų rytą besimaudydama vonioje išgirdau bildenimą į duris. Kažkie vyrai stovėjo kitoje durų pusėje ir kažką angliškai rėkė. Buvo įdomu, kodėl tėtis netidaro durų, tad bėgau šluostytis, apsirengti ir lysti lauk, pažiūrėti, kas vyksta. Besirengdama išgirdau, jog vyrai jau viduje. Išbėgu iš vonios į svetainę. Matau, mano tėtis guli surakintas. Keli policijos vyrai laiko jį ir kažką rodo kitiem. Nesupratau, kas vyko, tik atsisėdau ant kėdės ir pradėjau verkti. Apėmė isteriją. Mačiau ir jaučiau, kad kažkas negerai.
Prisimenu tik tėčio žodžius. Neverk, princesė, prašau. Aš pažadu, jog viskas bus gerai. Per ašaras akimis išlydėjau tėtį pro duris. Mane leido su juo apsikabinti, atsisveikinant, net prisertint prie jo. Mane įsodino į vieną mašiną, o tėtį į kitą. Praleidusi visą dieną policijoje, kurioje sulaukiau tokių klausimų kaip ar tėtis tavęs neprievartavo, ar naktimis būdavo namuose, ką veikdavot per dieną. Sutikau savo tėtį paskutinį kartą prie registratūros. Jau norėjau bėgti ir stipriai apkabinti. Širdis jautė, jog viskas yra gerai. Tuoj eisime namo, kaip jis ir sakė. Tačiau policininkai mane sustabdė, o tėtis virpančią lūpą pasakė nesijaudinti ir kad labai mane myli. Tada, žinoma, vėl ašaros, isterija, spardymasis pareigūnams, klikimas ir panašiai. Viskas baigėsi tuom, jog mes nesusitikom, o aš 2 savaitės gyvenau pas moterį, kurią vadinau neniai. Kaip suprantu, ten tokie kaip ir vaikų namai, tačiau gyvenau dideliame name, kur buvo daug kambarių ir įvairių vaikų. Leisdavo pasėdėti prie kompo, tačiau stovėdavo šalia ir žiūrėdavo, ką veikiu. Naktimis sulaukdavau skambučių iš tėčio draugų, kurie šnekėjo ir lietuviškai, ir latviškai, ir angliškai, ir rusiškai. Prašė atpasakoti, kaip atrodo aplinka, kurioje gyvenu, ar matau aplink kokius ženklus, koks adresas nurodytas ant namo. Tačiau auklė supratusi neleisdavo manęs į lauką. Po tų 2 savaičių socialinė darbuotoja mane parskraidino namo, pas mamą. Tėtis atsėdėjo kelis metus ir po to buvo deportuotas iš UK į Lietuvą. Su tėvuku dabar esame labai artimi, tai trauma didelės nepaliko, bet negalėčiau pasakyti, kad nepaliko visai. Pamačiusi filmus ar situacijas panašaus pobūdžio į mano istoriją tikrai apima nemalonus jausmas. Įmetu tėvuko nuotrauką, neviešinkit. Foto bei to aparačiuko. PS, jis pats iš Panevėžio. Ok, linkėjimai. Linkėjimai tau, wow. Tikrai gan liūdna istorija. Dar kart jo parodo, kad, kaip sakant, nusikaltimų pasiekmes, ar tai tavo, ar tai artimųjų visiems atsiliepia, nes kad ir tas tėvas darė korteles, pizdino iš žmonių tapatybės ir taip toliau, atrodo, jisai savo šeimai kaip ir nelinki nieko blogo, nori uždirbti pinigus, bet vis tiek savo dukrai paliko traumą, nes tikrai nėra malonu pamatyti savo tėvą paguldytą policininkų, surakintą ir taip toliau. Tai dar tas dalykas yra, kad džiaugiuosi, kad aš irgi anksčiau nustojau, išėjau iš tų visų nesąmonių iš to rajono gyvenimo, nes pagalvojus, jeigu būčiau dar suaugęs, jeigu būčiau turėjęs vaikų ir dar toliau teisės tos visus dalykus, tai dar ir savo vaikus traumuočiau prie to pačio, nes vis tiek jie visą tą matyto aplinkui, tada jų psichika visai kitaip formuotųsi, blogąją pusę nujaučiu ir jie turėtų viskių traumų, tenais patys gal pradėtų tą daryti, galiausiai užaugę, nepasitikėjimai viskie atsirastų, baimės ir taip toliau. Tai tikrai nėra gerai. Tikrai ačiū labai už tą istoriją, tikrai labai gera istorija irgi ir linkėjimai tavo tėčiui. Tikiuosi nebeusiema tais dalykais ir jūs gyvenat laimingai. Ir dar viena istorija. Paskutinė. Sveikas, Emili. Žodžiu, turiu tokią istoriją. 7 klasiai su geriausiais draugeliais 4 varydavom per pertraukas į parduotuvę ir bandėm pavogti. Ir gavosi visai neblogai. Kiekvieną dieną mes ten vogdavom kandonų, degtinę, saldainius. Eidavom į pamokas pripysę, žodžiu, buvom užsikabinę, ir vieną rytą atėjo socija ir į klasę ir prašė prisipažinti. Žodžiu, mes ten prisipažinom, viskas normaliai ir pasakė, kad jį norit bloguoju mentus kviečia ir vaikų teisės lankysi savaitę kartą, o į geruoju tai sumokėkit 200 eurų už visas prekes. Tai sumokėjom tuos 200 eurų, tai va tokia ir mano istorija. Tikiuosi perskaitysi ir podcast'e papasakosi. Jokūbas, 6A klasė. Jis piso protą. Bičas antiek yra jaunas, jisai laiške parašė, kad 7 klasėje vogė, nors apačioj parašyta, jisai pamiršo nutrintą parašą automatinį, kai išsiunti laišką. Nes parašyta mokykla, Jokūbas, vardas pavardė, 6 klasė. Tai pirmas dalykas, Jokūbai, gerai, tu apsivagi, bet tu vis dar esi melagis, nahu. Gal tu nebevagis, gal tu pasimokyk šitą visą dalyką, bet tu vis dar esi melagis. Ir nemeluok, nahu, žinok, nuo to geriau nebus, ar tu 7 klasė ar 6, bet kokia atveju tu vogiai kandonus, degtinę ir pripysės eidavo į pamokas. Eina, nahu, blėt, 6 klasiai. Žinok, aš tu pasakysiu taip, kai tu būsi pilnametis, jau nebesoti ateis pas tave ir jau tikrai nebesocialinė prašys, kad grąžintum žalą, tada jau pas tave ateis pareigūnai, tave uždarys į kalėjimą ir va tada tau tikrai pravers tie kandonai, kurios pavoginės Jokūbai. Aš tu galiu tiek pasakyti.
jeigu tu toliau voksi. Ir, nu, jo, šiaip negražu, nežinau, nedaryk taip, nežinau, kaip tave paprotint. Aišku, aš tau ne tėvas, kad tave protinčiau Jokūbuk, bet, žinok, jeigu sotis sako, sotis reikia klausyti. Ir tikrai manau, kad ir tėvam būtų smagiau, jeigu tu Jokūbai susitvarkytum, nebedarytum tokių dalykų. Tai manau, jo, pasitaisyk, tiesiog mokinkis. Nevok prezervatyvų, svarbiausia nevok prezervatyvų, nes pirmas dalykas, tu esi per jaunas. Antras dalykas, nu, kažkam kitam gal reikėtų prezervatyvų. Gal tą dieną, kai jūs pavogėte tos prezervatyvus iš parduotuvės, atėjo koks nors vyrukas skubėdamas nusipirkti prezervatyvų, nes jisai toj mylėsi su mergina. Ir jis atėjo ir tų prezervatyvų nebėra, nes Jokūbai, tu iš 6 A klasės, tu pavagi su draugais visus prezervatyvus ir tas vyrukas sako, nu pizdu, jį nėra, tai nereikia, na, į kitą parduotuvę neįsiu. Ir tada jis grįžo namo pas tą savo merginą, kurie norėjo krūšti iki krūjų su prezervatyvais, bet jis nebeturėjo prezervatyvų. Ir jisai sako, nu pizdu, davai be prezervatyvų, davai be kandono. Ir tokia, nu gerai, bet tai ne pusė šnešė, nebijok, aš ištraukiu. Ir jis pasimylėjo su ją. Jisai su ją pasimylėjo. Ir jisai per vėlai ištraukė ir tai merginai gimė vaikas, ta mergina tapo neščia, o tas vyrukas nenorėjo auginto vaiko ir jis pabėgo ir paliko tą merginą su vieniša jauna 16 metų mergina pripumpuota vaikų. Ir ką ta mergina daro, jai yra gėda, kad jinai yra neščia, jai yra gėda, nenori sakyti savo tėvam, ką jinai padaro. Jinai pagimdo tą vaiką ir jinai atneša jį į nežinau, blemba, prie kokių namo durų arba prie vaikų namų durų tiesiog palieka krepšelį tą vaiką ir tas vaikas užauga asocialus. Ir taip tas vaikas tampa Jokūbui 6 A, nahui. Bet jo, pasistenk nebevok, susitvarkyk gyvenimą, tu dar jaunas esi, kaip sakant, dar tu viskas prieš akį, tikrai bus dar progų, kai tos kandonus paukosi, panaudosi ir tą degtinę išgersi, bet iš savo pinigų nusipirktų, savo sunkiai uždirbtų pinigų, savo tom mažom gležnom rankelėm, su kuriuom tu greičiausiai pavogęs tos kandonus bandai iš jų balionus pūsti. Tai jo, Jokūbai, susitvarkyk, nebedaryk nesąmonių ir kad daugiau tokių istorijų iš tavęs negaučiau. Sekant istoriją, lauksiu iš tavęs kitos istorijos, kaip tu padėjai mačiutį pereit per gatvę, kaip tu ištrauki kačiuką iš medžio, kaip tu įkalbėjai neščia 16-metę, kad nepaliktų vaiko prie vaikų namų ir kad neatsirastų dar vienas Jokūbas. Tai jo, lauksiu iš tavęs tokių istorijų ir jo, kaip sakant, labai paprastai ir aiškiai pasakysiu, nepjauk grybą, nahui. Nes kaip jauni grybą, patenki problemas, o problemos būna tada ne tik ir tau, bet ir tavo artimiesiam visiems ir tu kenki ne vien tik savo, bet ir aplinkiniam artimiesiam ir tada iškyla dar daugiau problemų, tada viskas psichologinės problemų. Taip toliau, Jokūbai, tu supranti, ką aš sakau, na, aš tikiuosi, tu supranti, ką aš sakau. Ačiū labai už istoriją, be to. Tai jo, tai viskas tiek iš istorijų bus. Dar jeigu turit kažkokių istorijų, tai siūskit laiškus, nesidrovėkit, lauksiu iš jūsų tų istorijų, tų nutikimų, labai tikrai įdomu man skaityti, labai įdomu pasidalinti su savo fanais, tas jūsų istorijas. Kaip sakant, man labai malonu dalintis fanų istoriją su fanais, tai šitas dalykas tikrai labai yra man malonus, labai man patinka. Ir jo, bet tikrai jo vokt. Nu, tokių, blemba, šiaip labai jau jaunas vagiukas, bet tikiuosi pasiteisys tas mūsų Jokūbukas. Jeigu aš pasiteisiau, ir jis pasiteisys. Jo, kas dar apie tos psichologinius dar dalykus, kalbant tas problemas, kas man dabar labai padėjo paskutiniu metu, tai yra sportas. Pradėjau eiti į salę, dabar jau kokius 5 mėnuo gal sportuoju, einam su Patraku, su Mantu Patraku einam į salę. Ir šiaip visai ZB sportas žiauriai padėjo, pastebėjau dabar, kai pradėjau sportuoti. Šiaip žiauris ZB ne vien dėl išvaizdos, bet tiesiog dėl psichologinės savijautos, nes toks gal labiau pasitikėjimai gauni, labiau būni toj present moment, nes man pavyzdžiui realiai per dieną vos ne vienintelį realiai kartai, kai aš galiu būti present moment, kai taip nėra, kad aš esu panyręs labai savo mintis, tai kai aš stand-upinu, kai esu ant scenos, nes tu negali leisti savo kažkur klajot, kai aš įrašinėjau podcastą ir kai einu į salę, tas labai man padėjo salę, dar gau papildomą valandą, per kurią aš nesu panyręs į savo mintis visokias ir taip toliau, kurios kartais būna blogas ir aš tiesiog gali būti present moment ir tiesiog aš einu į salę, sportuoju ir per tą laiką, kol sportuoju, tiesiog taip pailsiu. Atrodo, pailsi galvą ir dar plius auga raumenis, geriau jautiesi, gauni jėgų, gali pysti skylę sienose, gipskartonį ofise po to ir labai huienai būna. Dabar kaip tik dar neseniai gavau skambutį prieš porą dienų iš savo tėvą.
irgi tik buvau pasalės grįžęs. Ir jis labai užkymęs dabar yra. Jis labai yra užkymęs. Ir jam jau gal jų porą savaičių kokių užkymęs gerų. Tai priežastis užkymimų yra, kad jisai labai mėgsta planai rengtis ir neigti šaltį. Jis gali vaikščioti mieste su Maike ir sako, mane šalda, nahu, pas aš karštą kraują. Karštą kraują aš, nahu, ir po to kriokia, blėt, skrepliais kosė, nahu, blėt, pizda kaip serga myliu. Nesuprantu, kas yra, blėt, pizda kaip serga, nahu. Tai va, tu su Maike vaikšti, nahu, dabar ir -20 su šortais, nahu. Tai jo, jis mėgsta plonai apsirengęs vaikščioti ir jis vieną kartą susirgo užkymo ir dabar 2 savaitės galvo užkymęs. Jis man paskambino su savo tokiu balsu užkymusiu, sako, myliu, sveikas, blemba. O, jis sako, pizda, tėva užkymęs, tu žiauriai. Ir jo, sako, bet mano tėvas jis neigia, jis visą laiką neigia. Mano tėvas yra toks žmogus, jisai, kad ir kaip jis sirgtų, jis neigs tą sirgimą. Jis niekada, jis neserga. Jis gali kriokti tenais skrepliais kosit, nes snargliai gali tekėti iš nosies, bet jis visą laiką neigs savo sirgimą. Galvoju, blemba, sako, sūnų pas tave atvažiuoti reikia, pas tave atvažiuoti aplankyti tave trumpam. Gerai, sakau, tėva, jo, Zabys sustiksim. Ir aš dar jo klausiu, sakau, ar tikrai nenori pasilikti Vilniui, tikrai nenori pas mane mėgoti. Ne, aš čia turiu reikalų, aš skuba, aš greit atvažiuoju, bum, susitvarku viską, pas tos satanistus nuvarau, man tėvas daktaras satanistais vadina. Pas satanistus nuvarau ir viskas, sako, paklausysiu, ką man ten sakys, duos tabletės už lūpas, įsikišiu, įspjausiu nafikai, nematys, blėt, ir atvarysiu pas tave. Bet taip buvo. Tėvas atvarė kitą dieną pas tos daktarus savo ir jis man pasuko, gal per pietus, aš planau eiti kačelkę neužilgą. Jis man pasuko ir sako, ir iš balso man tėvą galima iš balso pasakyti, kad jis yra girtas. Nes jis turi tokią labai specifinį kalbėjimą būdą, kai jis yra išgėręs, jis nebegali pilnai žodžių ištarti. Jis, pavyzdžiui, tenais nesako ne labas, o la. Nesūnu, sūn. Ir jis man paskambino ir sako, sūn. Sako, eik tu tėvas pripysis. Ir jis atvarė ir man labai patinka, nes mano tėvas, jis yra toks žmogus, jis niekada tau nepasakys, kad jis yra girtas ir jis visą laiką mėgins mazintis, kad jis nėra girtas. Ir aš matau, kad jis visiškai girtas yra, vos laiptais užlipa, visas virduliuoja vėjai kambarį. Ir sako, tėvai, biški išgėris? Ne. Ypač prie mano panos, mano tėvas labai gėdinas buvo mano pana ir mano tėvas labai gėdinas, kad jinai pastebės, kad jis girtas yra. Jis labai stengiasi apsimesti, kad jis nėra girtas. Bet atsinginėjo vaizdą. Ir tada mano pana biški suprato, tokia sako, tėvas išgėris tavo biški. Sako, jo, biški išgėris, bet nebijokisi nieko, kaip sakant, blogo, nelinki niekam. Ir tada mano tėvas dar yra tas, kad kai mano tėvas pripis, jis labai atviras pasidaro, jis nebeturi jokių filtrų, jis šiaip nedaug filtrų turi, bet kai pripisa dar mažiau filtrų pas jį atsiranda. Ir sakau, gerai, tėvą varau dabar į kačelkę. Jo, dar tėvas vieną įdomų dalyką sakė. Tipo, jisai sako, man tėvas buvo labai paspiktinės, jis atvažiavo pas mane, buvo labai paspiktinės, buvo girtas ir paspiktinės. Sako, žiūrėk, sūnų, aš nesuprantu, kas su tuo jaunimu yra. Va dabar, sako, važiavau su autobusu į Santariškes. Ir mane bahuriukas vienas jaunas susistabdė. Sako, atsiprašau, ponė, sako, čia autobusas į Santariškes, man į ligoninę reikia. Ir tas berniukas, matau, toks vežinukas, žinai, sako, vežinukas biški toks, žinai, pliktelė, žinai, matos, gal vežiukų serga ar kažkom tenais. Ir jis sako, jis pirmą kartą Vilniui, sako, nesiorientuoja aplinkoje niekur, tipo, pirmą kartą Vilniui gyvenime sostinės nematęs, iš Šiaulių, sako. Ir sako, jis įsėdo į tą autobusą ir nusūno, tu gali pagalvoti, sako, pirmą kartą žmogus gyvenime Vilniui. Visą kelią iki Santariškių telefonę prasidėjo. Visą kelią, liūdnus galvą nuleidys į telefoną, nei kartągi pro Gedimino pilį važiavom, pro pastatus, pro Rotušę, pro katedrą, pro visur, visą laikį telefoną sulindęs. Tau čia normalus sūnų yra, kodėl jis nesimėgoja pirmą kartą Vilniui ir man tėva, aš suprantu, iš kurios pusės žiūri, bet sako, tėva, jeigu tu sprendi iš jo išvaizdos, kad jisai galimai serga vėžiu, tu galvoji, jam dabar yra ta nuotaika tiesiog ekskursija, ar jis dabar jaučias, galvoja kaip ekskursija, ar čia yra dabar gera nuotaika apsižvalgyti, pamatyti visą kraštovaizdį Vilnius. Jis važiuoja, blėt, dėl vėžio, jis važiuoja chemoterapijos į Banas, blėt, į Santariškes. Kodėl galvoji, kodėl tavo galvoji, jisai dabar turėtų čia linksmas visas džiūgūti pro langą, žiūrėti, rodyti visas pilis, pirštais fotkinti viską. Ne, jis googlina tiesiog, jis dėl to įlindys į telefoną, nes galimai jis googlina, jis rašo, tipo, how long can you stay alive with terminal colon cancer, ar kažką tokio, jis googlina, kiek laiko išgyvens, blėt, turėdamas tą savo sunkia vėžio, piktybinio vėžio formą. Ir
Sakau, tėvą, varom, tipo, varysiu kačelkę, sakau, su patraku. Ir tėvas toks, bet dar atsiminkit, jis pilnai žodžių negali ištarti, nes jis išgeręs yra. Ir jis toks, sba. Jo, sakau, su patraku. Einam iki patrako namų, varau pasitikti patraką. Ir sakau, man tėvas labai atviras yra. Man tėvas labai yra atviras. Gal net per daug kartais atviras, visiškai filtro neturi, ką galvoti ar sako. Ir mes atėjom prie patrako ir ten prie patrako negrinai patrako namas, bet šalia jo ten vienas namas vyko konstrukcija ir buvo tokie vamžiai, konteineriai, ten mėtė ten tas atlikas visas į tos konteinerius, ten tie statybininkai vaikščia ir man tėvas stovi prie to patrako namų, laukiam patrako ir jis dairė ir sako, bet sūnų, kokiam čia bomžynė patarakas gyvena, pizda, bomžynas, kurva, šiukšlynė kažkokiam gyvena žmogus. Ne, sako, tėva, čia viskas normaliai, čia sako, namas stato, šalimais įrenginė, čia ne bomžynas. Ir pys išeina patraks. Pamatė mano tėvą ir pradėjo žvengti, nes matė, kad jau tėvas pripysis visas tenais svirduliuoja. Ir mano tėvas, pirmi žodžiai, ką mano tėvas pasakė patrakas, sutiks patrakas. Sako, patrakas pasisveikinimą, šventasis Arūnijus gerbiamasis. Ir patrakas sulauks, sveiki, malonu, šventasis Arūnijų. Man tėvas patrakas už rankas paėmė, paspaudė patrako ranką ir nieko nesako, žiūri, kvėpuoja, žiūri garsiai, žiūri. Rodo patrakai, va taip su pirštais iš šons. Kokiam tu čia bomžynė gyveni, blėt. Ir patrakas nesupratė, sako, kokiam bomžynė, sako, ne bomžynas čia, sako, normalus namas, ką žinau, gražiai įsikūrė, gyvenam, sako, reiktų vidų užsukti pažiūrėti. Ir jo, ir viskas, aš atsisveikinu su tėvu su patraku atsisveikinu, sako, davai, įsikraus tik iš šiukšlyną greičiau, davai patraką. Pisti išėjo tėvas mano. Negalvokit, kad mano tėvas alkoholiks yra. Čia aš savo tėvą girtą sumatęs gal kokius 5-4 kartus per savo gyvenimą, tai šitie dalykai tikrai labai retai būna ir... Bet aš šiaip dar iki dabar, jis man dar iki dabar, bet man pačiam dabar yra mindfuckas galvoj, nes man dar iki dabar tėvas nėra niekart gyvenime pasakęs, kad jis yra girtas arba išgėręs. Aš galvoju, ar yra kažkiek šansų, kad mano tėvas iš tikrųjų nebuvo girtas? Bet tada kas jam galėjo būti? Gal po insultą buvo, dar yra variantas. Gali būti, kad mano tėvas iš tikrųjų tie visi kartai, kai aš gavau, kad aš jį matau girtą. Gal iš tikrųjų buvo blaivus, ką tik po insultą. Irgi manoms dalyks, nes simptomai lygiai tą patys. Sutrikus koordinacija, nereišlus sakiniai, visi simptomai, kurie atsiranda žmogui po insultą. Kadangi kalbėjau apie tą istoriją, apie tą, kur galvau, kad pas mane namuose vaidenasi, tikėjau dvasiom visokiom vaidenimaisis. Atsiranda daug kitų žmonių, kurie irgi patikė vaidenimaisis dvasiom, kurie netgi eina taip toli, kad kviestųsi egzorcistus, kurie tiki, kad iš jų demonus gali ištraukti tam tikri žmonės, kurie tom specializuojasi, bet kartais tokie žmonės atrodo kaip aukos visokiem sukčiam. Tai čia yra straipsnis apie tai, dar visai nesenas straipsnis, 2022 metų. Tai straipsnis yra toks, dar vienas sukčių amplua – egzorcizmas. Pakruojo rajono gyventoja neteko virš 33 000 eurų. 61 metų Pakruojo rajono gyventojos šeima praėjusių metų Liepą patekusi ant sukčiaus egzorcisto kabliuko per pusmetį prarado 3-3 tūkstančius eurų. Įtikinta savo šeimos prakeiksmu, moteris su sutuoktiniu pinigus pervedinėjo už tai, kad prakeiksmas būtų panaikintas. Po to už tai, kad susigrąžintų už prakeiksmo panaikinimą prarastus pinigus. Čia kosmosas yra. Čia yra kosmosas. Tai žodžiu, jinai susirado egzorcistą, kuris buvo sukčius ir jinai jam pervedinėjo pinigus, kad jisai jai panaikintų tą prakeiksmą. Tai jinai automatiškai prarado daug pinigų. Ir tada jinai vėl vedė tuos pačius pinigus tam pačiam sukčių egzorcistui, kad jisai jai padarytų taip, kad jinai susigrąžintų visus tos pinigus, kuris jis iš jos paėmė už tą prakeiksmo nuėmimą. Tai jam 2 kartus sumokėjo. 1 kartą už egzorcizmą ir 2 kartą už tuos pinigus, kuriuos jinai jam sumokėjo. Čia yra kosmosas, nahui. Čia yra sukčių matrioška. Šeima prarado ne tik savo turėtas santaupas, bet ir skolintus 1000 eurų. Prisistačiusi Milenos vardu nepažįstamoji pareiškė esant egzorcistė ir pranešė, kad moters anūkui grėsė mirtis. Siekiant to išvengti, reikia panaikinti prakeiksmą. Tad išsigandusi dėl savęs vyro anūko gyvybių, jį iškart sutiko, kad būtų atliktas prakeiksmo naikinimo ritualas. Eik tu nahui. Kas gali būti per ritualas, kad reikia 3 eurų nahui? Ko reikia?
Kokios įrangos reikia tam dalykui? Palei visą logiką, nu, tipo, ko reiktų, nahui? Mašinos, nahui. Reikės BMW X5, reikės aukso kilogramo ir iPhone 3. Kad ritualas galėtų būti atliktas. Reikės užkurt BMW, ant stogo padėti auksą ir su iPhone 3 jį nufotkinti. Ir prakeiksmas bus panaikintas. Čia, aš daugiau neįsivaizduoju. Kaip, nes aš šiaip klausčiau, jeigu aš skambinčiau egzorcistui ir sakytų 3 štukų reikės iš tavęs, aš klausčiau, kur tie pinigai nueis, blėt. Už ką man reikia tiek mokėti, nahu, žvakės tikrai tiek nekainuoja, nahu. Man šiaip gaila buvo to bičo, kurį apskemino ant 5 eurų, kad jam pasakė, reiks medieną krauti. Ir jam buvo remtas šautuvas, bet čia taip dar liūdniau, eiktų, nahu, tave ant tiek apskemina. Ir to prakeiksmo net nenuima, nes nėra tikrai egzorcistė. Tai galimai tas prakeiksmas vis dar yra. Aš žinau, koks prakeiksmas yra tos šeimos. Aš žinau, koks šitą šeimą perskė prakeiksmas. Tai tas prakeiksmas yra silpnoprotystė, atsilupimas. Ne, nu čia per žiauriai, atsiprašau, na. Podcastas į pabaigą, tai jo, ačiū labai, kad žiūrėt, labai malonu, kaip sakant, kad vis dar žiūrit mane kažkas. Ir dar tą progą noriu pasakyti, kad remtumėt mane Contribui, nes dėsiu labai daug nepanaudoto papildomo turinio, viskių iškirptų kadrų iš pagrindinių epizodų ir tikrai Contribui tuo atsigaus, tik duokit man dar porą dienų sumontuoti viską. Ir siūskit, vis dar noriu priminti, kad siūstumėt savo istorijas, jums visokias įdomias, nutikusias ir taip toliau, elektroninį laišką, elektroninį paštą, kurį įmėsiu čia nais. Ir subscribinkit kanalą, laikinkit video ir ačiū labai jums, ačiū, kad žiūrėjot, čia buvo atsakau, kažkelintas epizodas. Ir mirė popiežius.